Kaip suprantate iš pavadinimų, mes šiandieną pabandysime pabūti statybų inspektoriais, priimti statybos darbus. Be šalmų nepasiruošę. Taip, gaila, neapsirūpinam tai statybiniai šalmais, nes ta valdžios rūmo, tos bakūžės samanotos statyba, tokia kokybė, jos švelniai tariant, galima buvo ir geriau iš viso to, ką mes čia stebėjome pastarąsias savaitės. Na, bet paskutinės aktualijos iš to statybų aikštelės tokios, kad vakar pranešta, kad darbų baigimo aktas, koalicijos sutartis bus pasirašyta rytoj, penktadienį, bet beliko įkalti vieną vinį, kurios neįkalus, gal net ištraukti, išlupti vieną vinį, kurios neišlupus, viskas grius, visas tas, taip sakant, visas pastatas grius ir dar po to sudėks mėlyna liepsna. Kad reikia atstatinti ar Seimo pirmininką Viktorą Pranckietį, jeigu jisai neatsistatydina, aišku, o jo kėdė atiduoti socialdarbiečiams, tiksliau jų lyderiui Gediminui Kirkilui. Jei tas balsavimas neįvyks, nepavyks, ar panas Pranckietis pats neatsistatydins, žodžiu, tai ta penktadienį pasirašyta sutartis, jinai kelias dienas pagaliojusi nebegalios, o kas bus jau po to, nebežino niekas. Tau pačiam, kaip įspūdis tavęs šitos savo paskutinės tokios naujienos, juk atrodė, kad jau liktai socialdarbiečiai jau nebenori to Seimo pirmininko posto. Manau, kad buvo klaidinga. Koks čia tavo įspūdis? Naujiena nustebina? Ne, manęs absoliučiai nenustebino, manau, kad buvo klaidinga manyti, jog valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis taip lengvai praloštų šitą partiją savo dėstytojo profesoriui Viktorui Pranckiečiui. Vis dėlto esu beveik tikras, kad socialdarbiečiams šis postas nėra pats toks gyvybiškai svarbiausias, strategiškai svarbiausias postas. Jis, aišku, yra svarbus, bet ne tiek, kiek kokios nors ministerijos ir po jos lypintis finansiniai srautai ir panašiai. Jisai labiau svarbus Karbauskiui, bet ne tiek pats postas, o kad tai, kad jame nebūtų pono Pranckiečio. Kerštas, asmenis kerštas. Taip, manau, kad sąskaitos. Bet kas tik tai ne jisai ir tas, kas imtų šį postą, man atrodo, ponas Ramūnas Karbauskis net yra pasirengęs pridėti tų taip vadinamų magaryčių, ar kaip ten jos vadinamos. Juolab, kad iš tiesų yra lieka labai didelė rizika, kad net jeigu pats Pranckietis pasitrauktų iš to posto arba valdančiai naujai koalicijai pavyktų jį atstatydinti, tai labai didžiulė rizika, kaip ir bet kokiose statybose, būna, kad ir kranas nuvirsta ir kopėčio sulūžta, tai dar nebūtinai ta Seimo pirmininku taptų socialdarbietis, pavyzdžiui, Gediminas Kirkilas, kaip kad buvo planuojama. Nes reikia naujo balsavimo, naujos. Taip, ir man atrodo, kad pastaruoju metu tai, kas vyko, mes matėm labiau tokį spektaklį, kuriame čia dalyvavo ir ponas Kirkilas, o aišku, režisavo, ko gero, Ramūnas Karbauskis. Ir tas apgaulingas manevras vyko toksai su derybų sustabdymu, tam, kad galbūt net psichologiškai kažkiek paveiktų Seimo pirmininką, nes viskas pasakyta tarsi ant vienos kortos, būtent jo. Tai Pranckietis tikrai, prie Pranckiečio buvo akivaizdu, kad Karbauskis sugrįž prie Pranckiečio reikalo ir čia buvo tik tai laiko klausimas. Ir vienai par kitaip jisai būtų pasirodęs silpnas žaidėjas. Aš, gerbimi žiūrovai ir gerbimas tadai, čia šitoj situacijai gal taip sudėtingai nebūčiau linkęs mąstyti, nežinau, kažkurį apimtim su pačiu gal ir nesutinku. Ta prasme, jog aš manau, kad Pranckietį galbūt tikrai buvo, kai jisai taip jau rimtai Vabank pats nusprendė eiti pasilikti poste ir matydamas, kad jis vis dėlto turi paramą pats asmenišką bent kelių balsų valstiečių frakcijų ir kad slaptas balsavimas gali nepavykti, kad jis buvo nusprendęs pasilikti, tai buvo nuspręsta palikti jį vis dėlto ramybei. O vietoj to primykti Kirkilą, kad jisai nespaustų partnerių dėl to posto valstiečių, siūlyti jam kokių nors gal kitų kompensacijų. Bet dabar nepavyko viskas, Kirkilas nepasidavė šitam spaudimui ir nusprendė taip užsispyrę į Tivo banką, jam vis dėlto aš manau labai reikia Kirkilo asmeniškai šito posto. Bet kokiu atveju, šituose visose va, dabar žaidimuose ir dėlionėse. Gal to posto reikia, bet Kirkilas aš manau, kad kadangi nėra naujokas politikoje, aš tam Seime mato, kad yra daugybė pavyzdžių, kai nepavykdavo laimėti rinkimų, tai tu gali Pranckietį nuversti, bet kaip priversti Seimą nubalsuoti už, pavyzdžiui, už Kirkilą, čia yra kitas klausimas. Bet neužsimirškime, mes ne vieni esam studijoje turime svečių, tai valstiečių atstovė ponia Agnė Širinskinė, sveiki. Viena iš faktinių valstiečių lyderių. Ir socialdarbiečių partijos vicepirmininkas, Seimo narys Petras Čimbaras. Sveiki. Sveiki. Ponia Agnė, čia šiandien turime vat tuoj įvyks pono Pranckiečio spaudos konferencijas, tai jūsų briefingas, ką jis pasakys jūsų nuomonė? Gal žinote, ką bus? Jūs žinote, kad yra galimi du keliai, taip, ko mes tikimės, tai kad Seimo pirmininkas pats priims sprendimus,
Ir tiesiog suprasti politinę situaciją, kuri yra, nelaikydamas tiesiog įkaitų valstybės. Bet žinoma, galimas ir kitas kelias, kas galbūt labiausiai yra tikėtinas, tai yra Seimo pirmininkas pasako, kad jisai laukia nepasitikėjimo procedūras. Ir jūsų prognozė. Na ir turėsime nepasitikėjimo procedūrą, nes sutartis reikia įgyvendinti, sena lotiniška patarlė yra. Tai šiuo atveju tikėtina, kad kitą savaitę turėsim. Apie tą pačią nepasitikėjimo procedūrą, kaip jinai gali atrodyti? Kuo būtų kaltinamas ponas Pranckietis? Kuo jinai būtų pagrįsta visų? Kas jam inkriminuojama būtų? Mes kol kas formuluočių dar nedėliojame, bet manyčiau, kad vis dėlto jo toks sistemingas veikimas prieš koalicijos sutarties sudarimą, na, viena iš priežasčių galėtų būti, kodėl koalicijos partneriai po sutarties pasirašymo pareikš nepasitikėjimą. Bet tai ir neturi būti, kad jis kažką padaręs, nusižengęs kaip Seimo pirmininkas šiuo atveju nepasitikėjimo procedūrą, už jo kažkų kaip Seimo pirmininko pareigų nevykdymą turbūt turėtų būti formuluojama. Na, pasitikėjimas, jis yra psichologinis ryšys su asmeniu, kurio pasitikima. Tai šiuo atveju manyčiau, kad na, tam tikri komentarai ir memorandumo ir būsimos sutarties atžvilgių iš Seimo pirmininko pusės tikrai pasitikėjimo juo nekelia, bet konkrečios formuluotės, aš manau, jos bus aptartos ir be abejo, kad tokiu atveju mes matysim. Nebus ieškoma kažkokio formalios priežasties, galbūt pažeidimo kažkokio formalaus? Aš sunkiai įsivaizduoju kažkokių formalių pažeidimų ieškojimą. Nes mes jau ir senai sakėme, kad pretenzijų dėl jo kaip Seimo pirmininko veiklos, dėl darbotvarkės formavimo nėra. Yra tik tai koalicijos pastabos būsimų partnerių dėl to, kaip buvo elgiamasi per derybų laikotarpį ir tikrai manyčiau, kad tas elgesys nebuvo atsakingas. Ponia Čimbarai, gal ponia Čimbarai, traukime ir ką jūs matot, ką čia šį kartą mums siūlo tas jūsų pavadintas UAB du vaikinai. Gal jūs buvot vakarykščiam prezidimo posėdį, ar ir į juos nevaikštot, kaip kad nevaikštot į frakciją jau kurį laiką? Žiūrovams priminam, kad gal čia šiomis dienomis šviežiai ponas Čimbaras viešai sukritikavo savo partijos pagrindinius lyderius, neįvardinamas priežasčių, kalbėdamas apie du vaikinus, bet iš esmės buvo aišku, kad jis kalba apie poną Bernatonį ir poną Kirkilą, sukritikavo dėl vienasmeniško, tiksliau visiškai dviasmeniško veikimo derybose ir derybose ir dėl savo, kad jie tik tai rūpinasi savais postais, tik pirmiausia, pono Kirkilo galimybė užimti Seimo pirmininkų postą, čia aš tik tai primenu. Dabar kokia yra situacija, kaip kolega klausė? Aš dabar norėčiau pakomentuoti gerbiamas Agnės, tai yra šiandien Pranckietis atsistatydina ar netatydina. Tai jau situacijas jau nekeičia. Jau Seimo prieštyžas yra galtinai sukomprintuotas ir iš tos situacijos laimėtojų dabar nebus. Nei Kirkilas tapęs, nei atsistatydinas gerbiamas Pranckietis. Nes galiausiai mes turime tokių pavyzdžių, kai gerbiamas Gedvilas irgi buvo atsistatydinęs ir jo politinė karjera. Iš tikrųjų, vežimas pastatytas prieš arklį. Reikėjo prieš tai, iš anksto, prieš memorandumą, susiderinti su Pranckiečiu, žinoti jokią poziciją ir eiti į derybas. Nu, bet buvo kalbos, kad atseit buvo su juo sutarta, tik tai jis pats visus apgavo. Nu, čia mes dabar galim komentuoti, buvo ar nebuvo, bet kila klausimas, aš manau, kad nebuvo, nes tokia Pranckiečio elgsena tikrai nebūtų buvusi. Tai kas jūsų galva čia laužo žaidimo taisyklės, nes kaip jūs minėjot, pagal žaidimo taisyklės prieš pradedant derybas, prieš pasirašant memorandumą, gal būtų buvo teisinga, kad ponas Skvernelis su ponu Karbauskiu pašnekėtų su Pranckiečiu, informuotų, kad keičiasi politinė padėtis ir kaip jisai galvoja, ar sitrauktųsi iš tų pareigų ar ne. Tai kas pirmasis čia pradėjo laužyti žaidimo taisyklės? Aš manau, čia pradėjo iš tikrųjų visi laužyti. Tai kas gali paneigti, kad vaikinas labai norėjo tapti Seimo pirmininką, bet kokią kainą pasinaudodant. Vaikinas, kurio inicialai yra GK. Tai, nu, ten jums spręsti, pasinaudojant ir pačią partiją, ir pačią frakciją, nors man kaip partijos pirmininką pavaduotojai tikrai nesolidu ir negaržu šalia stovėti ir matyti, kaip partijos reitingai nusiridėjo iki apačios vien dėl to, kad mes kažką norim postą. Nu, tiesą sakant, tai nebuvo labai aukštai niekada, čia negalima tikrai, kad ridėjo žemyn. Po steigiamo suvažiavimo buvo 6%. 6%. Kai socialdemokratai buvo 4. Čia įkūrimo efektas gal buvo toks? Nu, bet įkūrimo efektas, bet tada reikėjo ir toliau.
Tai yra rodyti, tai yra dirbti, tai yra keliauti po Lietuvą, tai yra steigti skyrius. O ponia Čimbarai, negali būti taip, kad tiesiog, na, vėlgi čia vieni kitų pasinaudoja situaciją, matydami, pavyzdžiui, socialdarbiečiai, ponas Kirkilas, ponas Bernatonis galbūt, kad yra pleištas tam tikras pleištas tarp Pranckiečio ir Karbauskio, jie to pasinaudojo ir vat, būtent tada atsirado ta noras, reikalavimas, ar nežinau kaip jį pavadinti, į Seimo pirmininko postą. Nes jūs to vietoj visiškai teisus. Jeigu akivaizdžiai matosi, kad kažkas tai nori siekti ir gauti tą postą, akivaizdžiai matosi. Nu, tai kodėl nepasinaudos tokia situacija, jeigu dabar yra konfliktas tarp Karbauskio ir Pranckiečio, kodėl trečiom rankom nepasinaudojus? Nu, gerai, gerbėjau, imkite postą, rinkite parašus, atstatykime ir pasiimkite. Tai kas čia po naudojasi dar su konkretinkime? Čia dabar, reiškia, visi kartu naudojasi vieni kitų, kaip susidoroti, ko gero, su gerbimu Pranckiečiu, kad patraukti, ale tas postas priklauso socialdarbiečiam. Nu, tas memorandumas, tai tikrai ketinimo protokolas. Čia buvo diskusija visokių ir dėl ministerijų, dėl vienos ir dėl kitos. Aiškios pozicijos nėra. Tik tai man labai... Kokie rezultatai? Jūs nedalyvavot vakarykščiam prezidiume, taip? Aš dalyvau praeitą savaitę tam prezidiume ir buvo aiškiai pasakyta ir išdėstyta. Socialdarbiečiai nepretenduoja į Seimo pirmininką postą. Ta pati iškomentavo ir gerbiamas Kirkilas. Taip, nu, tas buvo pranešta viešai. Tai kas įvyko? Tai neprioritetas. Neprioritetas ir neprioritetas yra du skirtingi dalykai. Ane, kur mes sakome, kad mums tikrai nereikia ir mes sakome, kad tai nėra pirmenybė. Kad buvo primesta ta siekiamybė to posto. Ponas Kirkilas to nesakė. Tai ką pasakė, jisai pasakė, kad jie nelaiko prioritetų. Na, tai taip, jie nelaiko prioritetų, bet jie nepasako, kad mums nereikia arba mes nenorime. Tiesiog buvo susifokusuota į tas derybinės pozicijas dėl vaiko pinigų, dėl kitų dalykų, kurie ten buvo grininami, glūdinami, skaičiuojami praktiškai nuo pirmadienio, nes susitikimo vyriausybėje. Tai, na, šitą komunikacinę liniją labai aiškiai mačiau, kad yra skirtumas, kai sakai, kad ne pirmenybė, taip tarsi, na, ir viešoje erdvėje parodai, kad nesusitapatini, kad vien tik postas reikalingas ir yra skirtumas, kai sakai, kad mums nereikia. To niekada nebuvo pasakyta. Ką reikėtų dabar istoriškai galbūt prisiminti, tai kaip vyko derybos 16 metais ir mes praktiškai kaip koalicijos partneriai tik dabar supratome, kad tuo metu socialdemokratų partijoje jau buvo tam tikros takoskyros, dėl kurių jie norėdami išvengti vidinių rizikų, tiesiog neprašė, kad jiems kaip mažesniems koalicijos partneriams būtų atitekęs Seimo pirmininko postas. Tai dėl vidinių dalykų, kurie kad paskui vedė, kažkuris iš flangų, taip, kurie taip. Vedė paskui į skilimą, kurį mes taip. Matėm, jie to neprašė. Tai dabar tas dalykas jisai mums paaiškėjo. Nes praktiškai žiūrint į istoriją, tai būtų labai sunku surasti, kad tiek Seimo pirmininko, tiek premjero postas būtų vienos partijos rankose. Tas, na, nėra gerai, turim pripažinti. Per daug galių, taip, per daug galių koncentruojama ir visą laik buvo stengiamasi, na, atriboti, kad didieji partneriai gauna premjerą, mažieji partneriai užsiima atsakomybę. Čia dabar gaunasi kaip ir pasiteisimas. Tai nėra pasiteisinimas, tai kolega yra istorija. Kas jums trukdė koalicijos formavime pradžioje? Šito suformuluoti. Tai jūs to neprašėte. Ne, tai jeigu neprašėte, tai dabar tai baigsiu tą temą, kad jūs dabar komentuojate prezidimo postį, kur jūs nebuvote, kur aš buvau praeitam. Buvo aiškiai pasakyta, pas mus jau prioritėtas programinės vaiko pinigai. Aš skaičiau pranešimus jūsų. Nu, tai buvo ir nebuvo prioritėtas. Bet žiūrėkite vakar prezidimo posėdis. Vakar jau pasirodo prioritėtas. Bet jūs ten nebuvote vakar. Nu, tai bet yra kolegas mano. Tai, yra... tai kas pasikeitė per savaitę? Tai jūs, kodėl taip atsitiko? Nu, tai kaip jūs aiškinat, kodėl pasikeitė, kodėl tapo tokiu prioritetu dabar vėl tas Seimo pirmininko postas? Nu, todėl, kad gera vėl tas noras patraukti bet kokią kainą Seimo pirmininką. Bet kai jį patraukti, turi būti rimtas argumentas, kad jūs jam pretenzijų neturite. Tai vienintelė pretenzija, kad pretenduoja socialdarbiečiai. Vienintelė pretenzija. Nu, tai. Jis yra, turi būti įtraukta į sutartį, postas jie priklauso. Bet kaip patraukti? Va čia ir kolizija gaunasi. Žiūrėkit, jūs manot, aš kiek suprantu, ir žinot, kiek suprantu, kad valstiečių frakcijai tikrai toli gražu ne visi balsuotų už Pranckiečio atstatydinį. Kiek jūsų nuomonė galėtų tokių būti? Aš nenorėčiau skaičius vardinti, bet galiu pasakyti, jeigu būtų kandidatas kitas, pavyzdžiui, ne Kirkilas, Seimo pirmininkas būtų, ne?
Tai gal ir būtų basavimas, bet tokia yra nuomonė, patraukimas Seimo pirmininkė, kuris, nu, aš manau, gerai stovauja, atlieka savo pareigas, vien dėl to, kad viena partija, nu, taip užsigydė Seimo pirmininką, bet kokia kaina. Nu, tai yra toks yra... Čia abi partijos geidžia. Vieni nori to, socialdarbiečiai nori, o panašu, kad ponas... Karbauskis nori atiduoti. Taigi aš pasikartosiu. Ponia Šimtinė, dar vis dėl to. Aš manau, kolega labai suprimityvinti, tai žiūri frakcijos vidų ir frakcijos situaciją. Tiesiog okay, tai, ką aš matau, tai frakcija pavargo nuo pono Pranckiečio įvairių pareiškimų. Ir jeigu jo statydinimo procedūra dar būtų prieš 2 mėnesius objektas, tai frakcijoje būtų kita situacija. Dabar tas nuovargis nuo vairių pareiškimų, jis tai yra labai jaučiamas. Gal aš čia apskritai nuo visko pavargo. Tam tikras pasipiktinimas dėl to, kaip Pranckiečio dėka atrodo Seimas ir atrodo koalicijos formavimas, jisai viduje tikrai yra. Tik frakcija pakankamai... Ai, sako, pasikeitė nuomonių konjunktūra, pasikeitė smarkiai Pranckiečio Ir tikrai nenaudai, mes turime tuos 7 žmonės, ką ir jūsų portalas paviešino, kurie pasakė, kad galbūt reikėtų išlaikyti Seimo pirmininko postą, bet kai kurie žmonės, paskui mes nekalbėjome, jie sakė, taip aš balsavau, buvau vienas iš tų 7, bet sako, jeigu bus pasirašyta sutartis, mano nuomonė pasikeis, nes jie tiesiog, kol nebuvo sutarties, neturėjo tam tikros opinijos galutinai patvirtintos. Dabar, kai yra sutartis, tikimybė, kad bus mažiau negu 7, tikrai yra labai didelė. Nes visi puikiai suprantame, kad norint dirbti, iš tikrųjų reikia turėti koaliciją ir ne mažumos vyriausybę, o normalią daugumos vyriausybę, nes tik tai leidžia priiminėti sprendimus ir įgyvendinti savo rinkimų programą. Tai manau, kad kolegų tikrai tie balsai, kurie buvo... O žiūrėkit, panašiai, mes čia visokias dėlionės dėliojam, aptarinėjam, svarstom scenarius, o galbūt yra paprasčiausios, kaip jūs ir paminėjot, vat, frakcija pavargo nuo Pranckiečio, galbūt valstiečiai pavargo apskritai nuo valdžios ir jau neberanda sprendimų iš tokių paprastų situacijų, atrodo visiškai. Aš manau, kad pagal tai, kaip vyko derybos, jos tikrai buvo sudėtingos su aibe pageidavimu ir reikėjo subalansuoti tuos pageidavimus ir siekius, kurie tikrai visi savaime yra gražus, jeigu žiūrėtumėme tą programinę dalį, bet juos reikėjo subalansuoti ir pagal tai, kokios yra biudžeto galimybės. Tai pagal tai, kad derybos baigėsi, galėtumėm sakyti tikrai pakankamai sėkmingai, tai tai rodo, kad mes esame ir pajėgus susitarti, ir išklausyti partnerius, ir surasti kompromisą. Mes čia belaukdami jūsų diskutavom ir neprisiminėm, kad taip sunkiai klampiai vyktų iki šiol derybos dėl valdžios. Juo labiau, kad iš esmės smarkiai koalicija valdančioji nesikeičia, lieka tie patys partneriai, plus Lenkų rinkimų akcija, kuri ir šiaip priėmė visą laiką, iš esmės pagrindinius sprendimus valdančiosios daugumos. Tai ar čia tikrai reikėjo tiek pastangų, ar čia mes matom, ko gero, galbūt tik tai tą ledkalnio viršūnę? O... Na, aš nesakyčiau, kad taip niekas nesikeičia. Per tą laikotarpį nuo 16 metų, ne, valstiečių ir žaliųjų frakcija liko 50, dabar jie keliūna nėra, 49 žmonių frakcija. Tai pokytis skaičiaus prasme yra tikrai didelis. Bet jis tiek viskas sukasi aplink Seimo pirmininko postą. Nes jis sukasi ir apie vaiko pinigus, jau buvo priekaištai, kodėl jūs šią savaitę apie vaiko pinigus diskutuojate. Bet čia tikrai reikėjo susiskaičiuoti. Tai nėra viešieji ryšiai, tai yra skirtingi partnerių lūkesčiai, kolegos iš krikščioniškų šeimų sąjungos. Bet, ponia Šinskė, nereikia mėnesio daugiau, kad susitartum bus 100, 120 ar 122. Kada jūs matysite tą protokolą, kuris baigiamas šiandien tvarkyti, programinį protokolą, tai matysite, kad ten yra 3 lapai iš esmės punktų, kurie apibrėžia pradedant miškų kirtimo normas ir baigiant, kiek jos bus mažinamos, ir baigiant vaiko pinigais, kurie galbūt daugiausiai buvo iškomunikuoti ir matėsi viešojo erdvėje. Man tai kolegas Tuksena Jelpūnė, bet aš vis tiek noriu to paklausti, ką mes jau kalbėjom pradžioj, kodėl buvo, reiškia, kalbėjo ilgą laiką apie Seimo pirmininką, paskui socialdarbiečiai šiek tiek atsitraukė, o dabar vėl apsukom ratą ir grįžom prie to paties. Kodėl? Paaiškinkit. Na, aš manau, ponas Pranckietis kažkiek tą kalbėjimą eskalavo pats, tiesiog partneriai koalicijos buvo susitarę memorandumą neviešinti,
Ir tas susitarimas buvo, Seimo pirmininkas, tą žinodamas, išėjo į eterį ir pradėjo viešinti memorandumą. Ne, tai tiesiog eskalavimas, jisai prasidėjo, kiek aš atsimenu situaciją, paties Seimo pirmininko iniciatyva. Nes taip su juo buvo kalbamasi, taip su juo buvo aptariamas galimybės, kuris jis galėtų save tikrai puikiai realizuoti kitose srityse. Prieš memorandumą pasirašymą. Kokia kalba buvo, kur galėtų realizuoti? Tai mes puikiai matome, ne, kalba ėjo ne apie ambasadorius, kalba ėjo apie tai, kad galbūt galėtų prisimti atsakomybę už vieną iš Seimo komitetų, tarkime, Europos reikalų komitetas, ne, nes jo įdirbis tarptautinėje plotmėje, na, reikia pripažinti, kad tikrai jisai tris metus gana aktyviai važinėjo, keliavo po, ir susitikinėjo po Europos šalis, po kitur, tai jisai turi tuos kontaktus ir turi tuos ryšius, kuriuos būtų galima toje srityje panaudoti. Tai tos diskusijos jos iš tikrųjų vyko, nebuvo taip, kad jisai buvo pastatytas prieš faktą. Situacija, bent jau kiek aš žinau, jisai puikiai žinojo ir suvokė. Bet mums suvokti žmogiškai tą užsispyrimą ir na, prisirišimą prie savo kėdės, nesuvokiant, kodėl reikėtų, na, galbūt priimti kitus sprendimus, tai suprasti mums kaip frakcijai ir, manau, koalicijos partneriams tikrai yra nelengva. Kaip jūs aiškinat, kodėl jūs vis dėlto nusprendė, kaip jūs sakot, eskaluoti šitą temą? Tikrai nežinau. Galbūt tai yra žmogaus noras, na, turėti tam tikrą postą. Galbūt, kada politinė patirtis yra pakankamai nedidelė ir na, yra 3 metų, reikia pripažinti, nes profesorius dirbo universitete anksčiau, galbūt tas dalykas, na, politinės patirties ilgametės neturėjimas taip pat turėjo tam tikrus dalykus, kurie buvo lemiami. Tai šiuo atveju jisai matyt pats geriausiai žino, kodėl taip įvyko, nes kur kas oresnė situacija, mano manimu būtų buvę pasakyti, kad, na, tiesiog aš matau pasikeitę politinę situaciją, aš einu dirbti kitur. Lygiai kaip aš savo atveju kalbu apie teisingumo tvarkos ir teisingumo frakciją. Bet o kas dabar oriau atrodo tame visame mūšyje? Ponas Pranckietis ar ponas Karbauskis? Ponas Čimbarai, gal jūs... Ne, aš visų pirma, turbūt taip paprieštarauti, kad derybas iš nuo naujo lapio prasidėjom. Iš tikrųjų, to nėra. Jeigu būtų nuo naujo lapio, ką gerai ir suprastų Pranckietis, tai yra turėtų visi komiteto pirmininkai atsitraukti komisijų, performuoti visą koalicinę daugumą pagal prioritetus. Šitą yra nedadarom. Socialdarbiečiai primeta, jūs turite 2 ministerijas, ko dar norite. Tai čia iš naujo derybas ar kažkoks tai imitavimas tų derybų ir kažkoks dar posto dadavina panorėjimas. Tu nėra, čia tikrai imitacija. Jūs manot, kad čia imitacija. Tai turėtume iš naujo viską kalbėti. Žiūrėkit, ponas Šimbrai, klausimas dabar toks at, čia yra. Dėl ko šiuo momentu yra sutarta, ta prasme, pasidalinta, jūs gal žinote ir kaip partijos vadovybės prezidiumo, nors nedalyvavot vakar prezidiumė, koks yra dabartinis rezultatas ir einamoji situacija, sakysim taip, sutarta tarsi, ane, sutarta, kad, ir tas pasakyta viešai, kad Seimo pirmininko postas priklauso socialdarbiečiams, taip, toliau, ką gauna dar socialdarbiečiai? Nu, tai aš nesu derybiniai grupė, ką jie gauna, bet iš šalies akivaizdžiai matosi, ko norima. Ir toj vietai, ko gero, nieks irgi nepaneiks. Bet kas toliau, tai mes tik dabar Lietkalnio viršūnė, tai palaukite dar. Turim sulaukti pirmininką Seimo atsistatydinimą, teisingai. Tada situacija vėl keičiasi. Tai kaip yra su ministerijom? Užsienio reikalų ministerija tarsi kaip ir čia pranešta, kad lieka. Kad tarbiečiam, lieka. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Nu tai kaip jau pirmininkas yra pasakęs, ir atsiprašau frakcijos seniūnus, kad socialdarbiečiam netidus. Netidus. Tai gauna socialdarbiečiai dar kokia kita nu, ministerija? Tai pažadėti viską galima, bet aš abejoju, kad tai bus yra išpildyta ir dirduota. Dabar yra su... Sako, tik pažadės, suvedžios ir viskas, ir politikai ne vieną kartą tai buvo, žiūrėkite, kai buvo socialdarbiečiams pažadėtas aplinkos ministra vieta ir ministerija. Kas įvyko? Tai įvyko... Mažeika netapo socialdarbiečių. Bet automatiškai buvo kandidatai, taip, kurie... Prastėtis nu, jisai. Nu, galimai netik prezidentį nusutinko. Nu, ne prezidentūrą nuleido šlagbaumą. Tai, nu, tai gerai, o tai, kas trukdė socialdarbiečiams vėl teikti kandidatą? Kažkaip tai prezidime... Partijos buvo nutarta. Ministerija, mes deleguojam savo atstovą. Netinka tas, deleguojam kitą. Jis staiga pradingsta tą ministeriją.
Nei partijos vadovybė žino, nei frakcija žino, kur išgaravo ministerija. Kur išgaravo, ponia Širinskienė, ministerija? Frakcija niekada nežinojo, kad kažkur jūsų prezidiumas priėmė sprendimą. Tai aš pats, man tai yra naujiena dėl tokių jūsų pažadų. Gudžiūnaitė buvo teikiama. Kitas dalykas dėl ministerijų pasidalinimo klausimo. Kokia šiuo metu situacija? Iš tikrųjų, aš manau, rytoj matysime, kokią situaciją. Nei ponas Šimbaras, nei aš nesame toje derybinėje grupėje, kuri užsiema šito klausimu. Bus dalinamasi ne ministerijomis, kaip labai grubiai kartais sakoma, bet atsakomybės sritimis, kuri partija užuoja. Socialdarbiečiai papildomų atsakomybės sričių vyriausybėje. Tai vat, mes tą dalyką, ką jie gaus, taip jau labai grubiai formuluojate, už ką jie bus atsakingi, kitaip tariant, manau, kad matysime rytoj. Bet manau, reikia suprasti ir tai, kad na, socialdarbiečių frakcija ar kitų kolegų frakcijos, kurie prisijungia prie valstiečių, nes vis dėlto mūsų atsakomybė yra šiuo atveju didžiausia, mes turime tą didžiausią dalį žmonių, tai na, vargu ar mažesnės frakcijos gali tikėtis pusės ministrų ar kažkokių kitų dalykų. O ką tokių pagidavimų buvo? Tai tiesiog, na, aš metaforiškai ir šiek tiek, na, sutiržindamas spalvą sakau, kad turime įvertinti ir kiekvienos frakcijos atitinkamai dydį, tai proporcijos jos visą laiką yra tai, kas laikomas. Aš dabar porą klausimų ponui Čimbarui. Pirmas klausimas. Kaip jūsų nuomonė šioje situacijoje turėtų elgtis socialdarbiečiai? Kaip apskritai jie turi elgtis? Į ką pretenduoti? Visų pirma, aš manau, socialdarbiečiai padarė didelę klaidą. Tai yra, visų pirma, turėjo būti pastatyti ir deklaruoti prioritetai. Kaip tai gražiai padarė Lenkai. Ne? Jie nekalba apie konkrečias tenai pozicijas, bet jie aiškiai išdėliojo ir iškomunikavo puikiai tas vaiko pinigai ir taip toliau. Pas mus taip gavosi toks įspūdis. Tarsi tai buvo daroma? Pas mus taip gavosi, kad mes pirmą norim, norim postą. O postą, o prioritetai po to. Bet po to, kažkaip keičiasi, mes apsiverčiam, norim prioritetų. Savaitę nepraėjo, mes vėl norim kažką. Na, mūsų derybininkai šiek tiek kitus dalykus pasakoja. Jie pasakoja, kad iš pradžių buvo surinkti prioritetai iš visų frakcijų. Ir jūsų frakcija lygiai taip pat tos prioritetus atsiuntė, kas buvo paskui sudėta į tą derybinį protokolą, kur išlifuojamas. Ponas tai gal Šimbar, jums susidarė toks įspūdis? Ponas Šimbarai, socialdarbiečiams geriau būtų valdžioje ar opozicijoje prieš Seimo rinkimus? Nu, galiu pasakyti, šitą situaciją... Ar tiesiog nevaldžioj, nebūtinė opozicija? Šitą situaciją tokia, kad nei taip, nei taip. O ne taip, ne taip, nes ta vadinama krizė, kuri dabar vyksta, derybinė yra, tai yra, kaip sakant, neduoda naudos nei valstiečiam, nei socialdarbiečiam, nei Seimui, nei Lietuvai. Tai yra, kuo ilgiau mes dabar mūrdysimės, tuo bus blogiau. Bet žiūrėkit, visiškai labai reali tikimybė, kad čia gali mūrdytis, jeigu ponas Pranckietis nepasitraukia, taip, eina toliau vabank, manydamas, kad vis dar turi pakankamai saugų palaikymą valstiečių frakcijoje ir jisai būna teisus, pralošia valstiečiai slaptą balsavimą, laimi ponas Pranckietis, viskas, kaip ir yra pasakyta, reiškia, pažadėta viskas žlunga ir dar sudega mėlyna liepsna, kas toliau? Nu ką, reikia laukti Liepos 12, turi prezidento inauguraciją ir vyriausybė. Jūsų frakcijoje kas nors keičiasi, jūsų frakcija išlieka tokia pati, kokia buvo? Toj vietoj nekalbam apie frakciją, keičiasi ar nesikeičia toj vietoj, diskutuojame, kad automatiškai ir daug yra neiškumų dėl premjera, ko gerai jūs nežinote, ir aš nežinau, gal ko gerai Agnė, neaišku pozicija, ar jis kandidatuos į premjeras, ar į tenkis mažumos, nes viskas priklauso. Iki Liepos 12, kaip bus susitarta ta partija? Ar bus dauguma, ar nebus? Pane Širinskienė, turbūt žino, nes šipsojosi. Taip. Ne, aš tiesiog šipsojosi dėl kitų priežasčių, kad mes tiesiog patys kartais savo komentarais, jau netgi po derybų bandom sukurti kartais tokį lengvą chaosą, nes derybos baigėsi, situacija yra pakankamai aiški, sutartis yra pasirašoma, premjeras antradienį ar kada bus balsavimas, mes vėlgi matysime. Jeigu ponas Pranckietis liktų Seimo pirmininkų, kas toliau? Liktų Seimo pirmininkų sutartis nebūtų galiojanti, ne, tai na, atitinkamai matyt bus kitas planas, planas B, kokia nors mažumos vyriausybė. Tai, na, aš nesakau, kad tokie planai yra, tiesiog bandau svarstyti, kas būtų, jeigu mes liekame be koalicijos partnerių, vienų ar kitų.
Tai viskas, manau, kad matysis premjeras savo sprendimo datas. Lygiai taip pat pasakė, kad jis iki to laiko apsispręs ir aš manau tai, kad derybų baigtis yra sėkminga pakankamai. Tai irgi yra argumentas premjerui likti ir dirbti, nes pasitikėjimas juo yra tikrai pakankamai didelis. Vyriausybė sugebėjo per tuos 3 metus įvykdyti tikrai nemažai reformų. Kuo mes džiaugiamės, tai aš nematau kažkokios priežasties to darbo netesti, juo labiau, kad na, matome ir kad niekas kitas už valstybės atsakomybę likimo neprisijama. Bet žiūrėkit, dar su tom statybom taip jau būna, kaip ir paminėjo kolega, visko nutinka ir nežinai, kada koks brokas gali išlysti. Taip. Tai tarkim, įvyksta balsavimas antradienį ir tada jau tas įvyksta, pavyzdžiui, kitas scenarijus jums palankus, pona Pranckietį patraukė Seimas iš tos pozicijos po slapto balsavimo. Bet tada dar turi išsirinkti valdančioji daugumą kitą Seimo pirmininką. Taip, čia yra statuto realybė. Taip, ir nebūtinai jau yra pavyzdžių buvę, kai tai nepavyksta. Ką tuomet darytumėt? Matysime, kai bus situacija, tikrai darysime. Nes ko gero dar sudėtingiau išrinkti naują Seimo pirmininką bus, negu kad atstatydinti dabartinį. Nes mes dabar svarstame, kas būtų, jeigu būtų, nežinodami dar. Jau daugiau kaip mėnesį tą darom. Neturėdami netgi sutarties, nežinodami, ką kolegos iš tikrųjų apsispręs deleguoti, nes įtariu, kad jie dar sprendimą greičiausiai nėra priėmę, nes sutarties nėra, nežinodami, kokia bus situacija. Jūs galvotumėt, kad gali būti dar kažkoks kitas kandidatas į Seimo pirmininkus? Na, aš nežinau, ką kolegos apsispręs. Pone Čimbarai, yra dar kitų kandidatų? Nu, gal čia mes negudraukime, ko gero, kandidatas yra, ko gero, visiems aiškus, bet pavardės neminėsiu. Bet vienas iš to UAB du vaikinai. Kas gali paneigti, be abejo. Žiūrėkit, buvo čia neprasiniausiai kalbų apie tai, kalbų žinių apie tai, kad buvo į minčių iniciatyvų jūsų frakcijos viduje, kartu su kitais žmonėmis iš kitų frakcijų, iš kitų Seimo grupių sukurti kažkokį naują darinį Seime, kažkokį jungtinį, tarsi tokią naują frakciją, brūkšnelis mišrią grupę. Politinių požiūrių šitą idėją visai yra numirusi, jinai gali atgimti vienu ar kitu politinio sukretimo momentu. Ne, aš jums pasakysiu, diskusijos buvo, kalbama buvo ir su kitom frakcijom, ir su kitų frakcijų nariais kalbama, bet klausimas kyla, kodėl yra kalbama? Nes aš galiu pasakyti, man kaip socialdemokratų darbo partijos atstovui, man tikrai turbūt nėra smagu, kai mūsų partija murdas į reitingus apačioje ir kyla klausimas man iš dabartiečių, o kodėl taip vyksta? Kodėl taip yra? Tai kodėl? Ar tai yra partijos vadovybė netlieka pareigų, ar tai yra frakcija, nesuliedžiai, tai reikia, aš tą bandau ir diskutuoti partijai. Kodėl taip yra? Jūs netenkina, vat nespaudai dėstikit, reiškit, papunkčiui, kas nepatinka. Nu, žiūrėkite, iki Seimo rinkimo lyko metai. Jūs pasakykite, kaip mes atrodom viešoje erdvėje, aptaplamai, kaip šitą partiją. Mes dabar viešoje atrodom, tik tai vienintelis mūsų tikra galimybė. Nu, pirma, reikia paieškoti jūsų toje viešoje. Be abejo, jas reikia paieškoti. O kodėl ją reikia ieškoti? Nors iš tikrųjų partija buvo sukurta ir viskas buvo tvarkoj, bet jinai po to nugeso, dėl kad akivaizdžiai pasimatė, mūsų prioritetai yra kitokie. Kokie jie? Nu, tai va, to tokie kažką tai nuversti, kažką tai paimti, kažką tai pasiekti. O kolega, ką jūs padarėt, kad partija būtų labiau matoma? Aš jums pasakysiu, aš esu rinktas vienmandatė, o ne sąrašinis. Gerbiamo mano tie du vaikinai, jie visą gyvenimą yra sąrašiniai. Ir kai 2016 metais darbo partija nepakliuvo 5%, su trinksmu mane apygardai išrinka. Klausimas, kodėl? Ta patį aš aiškinu Viktorius Uspaskich, sakau, jūs neperėsit 5%, jeigu jūs taip elgsite, taip darysite. Viktoras nepatikėjo, dabar skambina Petrą, atsiprašau, tu teisus buvai. Panašu, tai kad dabar jūs kišenė jau pareiškimą turėt atsistatinimą iš partijos vicepirmininko posto, ne? Ir aš dabar noriu paaiškinti partijos vadovybę ir frakcijai. Tas kelias veda į pražūtį. 20 metais Seimo rinkimų ir 1% nepasieksim. Tai turime mobilizuotis, turime kalbėtis, diskutuoti, o neslėptis vieną nuo kitą pakampiant, dėl kažko tai susitarti. Man rūpi partijas ir mano žmonės, kur aš kuriau tą partiją. O dabar jūs sakote, situacija yra ta, kad tiesiog viskas vyksta tarp kelių žmonių, vyksta trikampiai, keturkampiai, reiškia. Ašgi nuvažiuoju paskyrius ir kalbuosi su žmonėms. Sako, mes palikti likimo valiai. Klausimas, kodėl?
Jūs savo nepalikote. Žiūrėkit, aš norėjau apie jūsų reikalus dar tokį klausimą turėčiau, ponia Agnė. Nu, akivaizdu, čia nereikia vinioti į vatą ar į pakulas, reiškia, kad visa šita situacija yra negerai ir pačiai valstiečių partijai. Visa šitas kabanti situacija, čia tas konfliktas, kurio pirmo nervai neišlaikys Karbauskis ar Pranckietis ir panašiai visas tas kabantis. Ir aš taip suprantu, ir būtent toj frakcijoje keičiasi konjunktūra dėl to, kad vis daugiau frakcijos narių ar visi supranta, kad ilgiau negalima laikyti šitos situacijos pakabintos. Bet kaip jinai beišsispręstų, tos žaizdos lengvai neišsigydys. Vis tiek frakcijoje bus, reiškia, viena ten stovykla labiau patenkintų, labiau nepatenkintų. Ta valdančioji koalicija, bet kokia jinai susilpdys, vis tiek jinai bus trapi, ten bus visokių nuolatinių vėl maištų, ar tie Seimo rinkimai, visiems augs desperacija, nerimas dėl savo postų ir panašiai. Nemanot, kad situacija tokia, bet kokiu atveju gaunasi šiek tiek beviltiška, ta prasme, jog bet kokiu atveju važiuos nuo žalinėje plokštumą? Tikrai nemanau, nes mums įvairios apokalipsės buvo piešiamas greičiausiai nuo pirmos išrinkimo dienos, kad skilsime, grūsime, vieną kartą ten kūrėsi frakcija, konservatoriai pasakoja 7 žmonių, kitą kartą 15, kitą kartą vėl, tai tokių gandų, legendų visokių jų buvo. Bet ką rodo situacija, kad mes paprastai labai darniai visas situacijas išsprendžiame. Nes mes tiesiog kalbamės, nepersikėjom savo žmonių, nežiūrime, kaip jie laikus paspaudžia po kokiu kandidatu Facebook'e ar kažkur. Aš turiu omenyje, kad kai kurios partijos elgiasi tikrai nesuvokiamai, nes jūs įsivaizduojate, kokia turi būti terorizavimo sistema viduje, kad tu susektum kiekvieno savo nario laiką Facebook'e. Na, steklių ten, kur yra, pas jūs nemažai. Sekliu, ten pas jūs irgi nemažai, bet žiūrėkit, dabar dairantis aplinkų, jūs sakot, jūsų padėtis geresnė, o štai matom pavyzdžių, tarsi buvo pakankamai darni tvarkiečių frakcija, kurios jau ir nebeliko, nors deramosi dėl valdžios. Jūs liktais pasišovėt ją išgelbėti. Kaip čia bus? Nes aš tikrai nepasišoviau išgelbėti, tiesiog aš svarstau garsiai ir galiu svarstyti ir dabar. Kad taip, jeigu tokia situacija yra, kad norint padėti koalicijos formavimuisi, norint padėti savo partijai realizuoti rinkiminius pažadus, kurie, na, iš esmės mūsų rinkimų programa tapo didžiąją dalimi vyriausybės programa, tai norint visą tai realizuoti, kažkiek paukoti savo asmeninius interesus ir sėdėjimą savo frakcijoje saugų ir eiti kažkur kitur, man tas nekelia jokių... Jūs tarsi bandot uždegti poną Pranckietį, kad jis jūsų pavyzdį, žiūrėdamas jūsų pavyzdį, irgi elgtųsi... Aš nebandau jo uždegti. Tiesiog aš taip galvoju ir aš tą sprendimą tikrai priimsiu, nors puikiai suprantu, kad man toks sprendimas, jeigu jis būtų priimtas, jis yra politiškai labai nepatogus. Jis yra partija, yra tas dalykas, kuris laimi daugiau, negu aš asmeniškai po tokio žingsnio. Bet žinodama savo vertybės ir nuostatas, taip aš visą laiką tuos mėnesius ar kiek vyko čia derybos, viltingai žiūrėjau į poną Pranckietį, tikėdamasi, kad na, vis dėlto ir jo atveju tas prioritetas bus ne aš, o bus prioritetas kolektyvas ir pažadų gyvenimas. Negaliu sakyti, kad jis jums būtų nenaudingas toks tai sprendimas. Jūs asmeniškai galbūt ir ne, bet jūs praktiškai užsigarantuosit savo gerą vietą visą laik partijos kandidatų į Seimą sąraše. Aš, žinokite, negalvoju dar apie kitus rinkimus, jeigu taip atvarai pasakyčiau. Baigit, visi galvoja, panė. Nu, kai kurie matyt negalvoja. Ponai Čimbori, aš dar klausimą turiu. Aš iš jūsų, kaip ir suprantu, ir iš jūsų požiūrio į, taip sakant, jūsų partijos vadovybę, suprantu, kad jūs manot, ar esate įsitikinęs, kad bet kokiu atveju, net jeigu ten viskas sugrius dėl to Seimo pirmininko, net jeigu ir ten, reiškia, bus pradėta kalbėti apie mažumos kažkokią vyriausybę ir panašiai, vis tiek jūsų partijos vadovybė ir tie du vaikinai, apie kuriuos nuolatos kalbame, vis tiek jie norės išlikti bet kokiu atveju valdžioje ir socialdarbiečiai vienokia ar kitokia forma, vienokia ar kitokia apimtimi, vis tiek jie bus prie valdžios. Žiūrėkite, kodėl suskilo socialdemokratai. Tai suskilo dėl to, kad buvo priimtas sprendimas, kad socialdemokratai traukiasi į opoziciją. Kas įvyko? Tai automatiškai buvo nepaklusta partijos vadovybė ir partijos ir frakcija. Tai jūs manot, kad Karbauskis, manydamas, kad bet kokiu atveju Kirkilas su Bernatoniu nusileis ir iš esmės gali sutikti su bet kokiom sąlygom, kad būtų valdžioje, Karbauskis čia skaičiuoja kaip šaškių meistras teisingai, taip psichologiškai. Ne, nu kas gali paneigti, aišku, nespaudai, bet kas gali paneigti, kad taip gali būti. Ir ko gero, viešoje erdvėje ir mūsų skiriasi, ko gero, akivaizdžiai tai matosi.
ir visuomenė mat. Na, ta situacija pasikeitusi ir dėl to, kad praėjo 3 metai, tuomet, kai skilo socialdemokratai, buvo iki būsimų Seimo rinkimų dar daug laiko, tai dalis frakcijos nenorėjo likti opozicijoje. Tuomet iki Seimo rinkimų būsimų, tai jūs kalbate apie 2017 metus, kada suskilo socialdemokratai. Dabar jau iki Seimo rinkimų likę metai, na tai gali pabūti tuos metus ir pakentėti ir opozicijoje, čia nieko baisaus, jeigu tu matai, kad buvimas opozicijoje būtų naudingesnis prieš to Seimo rinkimų. Taip, jeigu strateguotum ir rūpėtų partija ir Seimo rinkimai po 20 metais, tai taip reikėtų strateguoti, bet aš truputį nesuprantu savo partijos vadovybę, ko čia siekiama tie metam. Seimo pirmininko postas šitą partiją neiškels į aukštumas ir nesuteiks reitingų. Tai yra du skirtingi dalykai. Aš žiūriu iš politinės prizmės ir iš partijos pusės, kaip ta partija, kurie sukurta, egzistuotų, įsilaikytų ir pereitų bent 5%. Ar tik tai mes norime vienkartinį tą efektą, bet kokią kainą gauti tam tikrą vietą ir viskas, ir to baigėsi, ne, man nesibaigė, aš žiūriu į priekį su toliaregis. Ką šiandien įvyko, tai yra tikrai nepateisinima ir Seimoje plaplamai, ir valdančiai dadaugamai, bet aš jau žiūriu į priekį, kaip tai partijai realizuotis ateity, o ne išeiti į užmirštį. Jūsų situacija kitokia, mūsų yra kitokia. Ir, aš... ir jų situacija valstiečiams, gal dabar jūs jau gailitės, kad ponas Ramūnas Karbauskis pasakė, kad pralaimėjimo atvejais trauktųsi iš valdančiosios daugumos, o paskui buvo priimtas sprendimas joje likti vis dėlto. Gal dabar, žiūrint atgal šiek tiek, kaip čia mes dabar stumdomės ir stovim vietoj, gal buvo vis dėlto protingas tas siūlymas trauktis iš valdančiosios daugumos? Aš niekada, daugumos. Ir manau mes ir kaip partija, niekada nežiūrėjome kažką gailėdamasi, kada sprendimai yra priimti, buvo vienoks frakcijos sprendimas. Paskui frakcijos sprendimas buvo kitoks, tai dabar sėdėti ir gailėtis ir plaukus rauti dėl kažko, tai na, tikrai nėra tai, kas veda valstybę arba veda partijas į priekį ir aptarinėti tą mėnesių mėnesiais. Tiesiog mes matome, kad situacija yra tokia, kad tuo metu atsakomybės už valstybės valdymą niekas nenorėjo prisijimti. Mes apsispręsdėme, kad dirbame, jeigu jau niekas neprisijama ir vadinasi, mes dirbame. Bet grįžtant prie kolegų svarstymų, prie kolegos, ar jiems būtų geriau mažuma ar dauguma, jų partija mažumoje ar daugumoje, tai manau, kad jų partijos buvimas mažumoje greičiausiai būtų naudingas tik vieninteliam žmogui, tai ponui Uspaskichui, dėl tos priežasties, kad tiesiog dvi partijos rinkimus eina iš esmės konkuruodamas dėl pakankamai panašaus segmento. Tai sakyčiau, kad partijos vadovybė galbūt apsispręsdama pasilikti daugumoje ir kartu vakar prezidiumas jūsųgi balsavo ir tie balsavimo rezultatai yra aiškus, bet buvo susilaikę vos ten keli žmonės. Tai, na, jisai buvo išmintingas sprendimas. O dar kalbant apie tai, sakot, kad nereikėtų neverta rautis plaukų, galbūt dar tą netmeskim tekstą daryti, nes mes dar vis pamirštam kalbėdami apie tai, o kaip visą tą situaciją stebi ir mato išrinktasis prezidentas Gitanas Nausėda. Galbūt jis matydamas... Vadina karnavalu? Matydamas šitą karnavalą gali pasakyti, ne, man tai, kad jūs šiandien sutarėt jau šitiek laiko nepriimtina ir aš siūlau formuoti valdančiąją koaliciją kitoms partijoms. Jūs tokį scenarijų visiškai atmetat? Na, prezidento valia be abejo priimti bet kokius sprendimus. Aišku, konstitucijos tekstas jisai irgi duoda tam tikrus įsipareigojimus, kurie vienaip ar kitaip turi būti išlaikyti. Tai manau, mes pamatysime labai greitai, nebūrdami iš kavos tirščių. Tai ko gero tekstą netrukus išvysti ir dar spektaklis tas truks ilgiau, nei mes čia matyt prognozuojam. Ačiū jums mūsų pašnekovams, kad dalyvaut laidoje. O mes ką? Galima apibendrinti? Galima apibendrinti, kad bet kokiu atveju matytas kažkoks valdžios namelis vis tiek bus suremtas ir aš taip vis dėlto įtariu, kad su socialdarbiečiais, ir čia ponas Šimbaras, taip sakant, leisdamas suprasti, kad bent jo partijos vadovybės instinktas valdžiai yra per stiprus, kad jie kažkaip gali būti, kad vyriausiasis statybų inspektorius įvertins tą surestą valdančiosios koalicijos būstą, kaip tau atrodo? Turiu omeny prezidentą? Taip.
Nu, kaip jisai turės vertinti, turės pripažinti kažkokią tai politinę realybę. Ar patikės Lietuvą į rankas? Jeigu bus dauguma, Seimo dauguma, aritmetinė ar politinė, kaip jisai yra atradęs labai gerą terminą, jisai turės pripažinti šitą faktą. Ne, žinių. Ekonomistas, skaičiuoti moka. Taip. Ir tiek žinių, bet aš tik tai manyčiau, kad vat, ką aš ir laidoje bandžiau sakyti, ir ponios Agnės klausimas, kad vis dėlto ta kokybė vat, ir stabilumas šito viso pastato, bet kokiu atveju bus žymiai menkesnis, negu mes turėjom pastaruosius 3 metus. Taip, su tuo ir baigiame, dėkojame, kad žiūrėjote. Mūsų laidą galite matyti portale LRytas.lt, LRytas.tv, taip pat LRytas.lt Facebook paskyroje. O su televizijos žiūrovais atsisveikiname iki kitos savaitės. Iki. Visom.